Aš labai didžiuojuosi ir linkiu jam viso ko geriausio. Krepšinėje reikia dirbti, dirbti ir niekada nesustoti. Taip prieš prasidedant sūnaus karjerai NBA kalbėjo Arvydas Sabonis. Domantas jau debiutavo stipriausioje pasaulio lygoje. Vieno talentingiausių jaunųjų krepšininkų ir Oklahomos Thunder dabar laukia akistata su talento taip pat perpildyta Minnesotos ekipa. Thunder prieš Timberwolves. Puikiu laiku iš šeštadienio į sekmadienį 1 valandą nakties per Sport 1 ir Sport 1 HD.